didžioji Anglijos siena. Tai visus sveikinu su Halloween'u. Jo, šiandien bus Halloween'ų išvakarės. Bet galvau daugiau namus puošiasi anglai. Vienas kitas uždės kokį moliūgą arba kokią vaidyklę. Bet šiaip nėra labai daug. Na, bet gal vakare jie išeis apsirengę, persidažę. Bet aš dabar, kaip sakys, kaimeliais važiuoju. Tai turbūt nelabai ir pamatysiu to. Ne, su 3G manęs nesuviliosit anglai. Be šansų. Būtų 4G, free wifi, būčiau stojęs pavalgyti. Bet pasižiūrėjau, to privažiuoju į tokį didesnį miestą Winchester. Man jau miestų pavadinimas patinka. Tai ten kažkur pasiieškosiu, kur pasikrauti laptopą, elektroniką, nes laptopė tik tais 2%. Ir gal bus internetas nemokamas. Žiūrėsim toliau, 35 km, pabiškį vidu, bet dienos trumpos. Reikia tą įsivertinti. Na, kai atplauksiu Prancūziją, 1 valandą pailgės diena, tas gerai. Ir vėl bus europietiškos rozetės. Tai užsukau į pizzeriją. Jau laptopas kraunasi, pasiėmiau dar pizzą. Ši faina ta Anglija, ta prasme, man tai patinka architektūra, tie jaukus miesteliai. Bet ir žmonės visai nieko, bet tiesiog jų per daug. Ir man nepatinka infrastruktūra. Tiek dviračių takų, tiek paprastų automobilių takų. Tiesiog prastokiai keliai tikrai. Ir tų transporto priemonių, tai man tas nepatinka. Bet šiaip kas liečia architektūrą, aplinką, tokią atmosferą, tai man jį tokia grinai viduramžiško. Ir beveik kiekvieno miestelį jaučiasi toksai dar, nu jaučias, kad esi karalystėje. Ne valstybėje, bet karalystėje. Tas labai jaučias. Tie visi vedukai, tiltukai, visur mūras, plytos. Fain, nu kad ir va dabar va priešais muziejų, pilaitė tokia. Yra tikrai ką patirinėti, bet... Sakau, infrastruktūra man nelabai patinka. Bet visą kitą, fain. Jau prasideda kamščiai, tai kartais efektyviau yra važiuoti dviračių takais. Daug kai išeina aplenkti. O, dabar kaip karalius. Pavyzdį vokiečiai. Dabar porą minučių po 5 ir jaučiasi, kad važiuoju link pietų, nes jau vakar tokiu metu jau net prieš 15 minučių jungiau šviesas ant galvos. Dabar dar visai normaliai. Dar normaliai, tikrai.
Man nėra ko norėtų, tuo ir pakrantė. Tuo ir pakrantė šiandien aš jos nesiekiu, nes tiesą sakant, pakrantė labai labai urbanizuota. Ir na, ten kitas vienas parkas, bet aš nežinau, ant kiek tenais ten galima miegotose parkuose, ant kiek saugu. O šiaip tai vien visur pastatai ten, kiek pasižiūrėjau per mapsus. Tai čiučiut prieš tą miestą, nepamiršau pavadinimą. Radau tokį parkelį, manau, ten bus saugu. Ir plus, šiandien reikės laukti svečių. Na, žodžiu, vienas lietuvaitis užsuks aplaikyti manęs. Tai kai įsikursiu, nusiūs jam vietos savo koordinates ir atvažiuos, sakė. Tiesą sakant, jis jau dabar važiuoja, nes jisai kažkur toliau gyvena. Tai bus įdomu susipažinti. Na ir štai įsikūriau, palapinytė, dviratukas ir tvenkinukas, parkelis. Parke eina tiesą sakant du takai, vienas pagrindinis iš tų krūmų, kuris prakerta visą parką. Tai logiškai mąstant, pro jį praeina turbūt daug ir žmonių, ir dviratininkų. Ir antras takas, tai šitas takas, kuris nėra toks pagrindinis ir po to kažkur šį brūzgynus neina. Ir pagalvojau, reikia šitu eiti, šitokį aikštelį. Ir toksai va, užkampis prie medelio, prie tvenkinuko. Tai bet kokio atveju ir toj kelčias, manau, ketvirtą ryto. Man iki kelto yra 1 valanda, iki pūlo miesto. 2 ratukų 1 valanda, tai labai čia viskas greitai. Dar tik susižiūrėsiu 9 valandą rytoj plaukia, bet kažkas, jei neatsimu, apie 7 ryto, kažkas tokio. Tai žodžiu, pirmuoju keltu ir išplauksiu į Prancūziją. O dabar laukiam Audriaus. Kaip? Kaip visada vaizdingoj vietoj. Nu, tamsu, tai tiek to ir vaizdo, bet visai rami vietelė. Sveikas. Sveikas, vaikas. Oi. Nu, radai? Nu, radau šiaip taip, jo. Miškis. Kur mašiną palikai? Ten gatvėse kažkur irgi. Jo, pikas, tai čia žiaurus. Kiek čia aš važiavau, man iš tenais, tai koks 3 kilometrai. Viena po kitos. Dabar gal biškai apmažėjo. Nu, jo, biškai mažiau atvada visą. Tai va. Žiūrėk, tai čia visai gerai sekasi su orais Anglijoje. Jo, šiaip, lembački, kiek aš jau toj Anglijoje 4 dienas, ne vieną dieną nelyjo. O aš, kur išvažiavau iš Exeterio, tai lyjo. Lyjo, ne? Nu. Na, žiūrėsim, kaip rytoj. Nu. O kiek čia tai yra 100 kilometrų, žinai. Jo, žiauriai čia. Paskilo, nes, žinai, visi sako Anglijoje lyja. Nu, ką aš jau susitaikęs, plus, žinai, tikrai čia nėra tas lietus toksai stiprus, čia kasninga, nėra toks stiprus lietus, kaip žinai, ten kokioje Norvegijoje. Tai man tai dzin, kad ir lyja. Jo, čia tau po Norvegijos, tai čia nieko. Nieko, visiškai. Tai nepagazinti čia Anglijai. Jo. Ko mursijami? Ai, tai dabar nieko. Va, eisiu kažką pavalgyt, turiu mėsos konservų. Ir tiek. Rytoj kelsiu skeltu. 8:03, ne? Man atrodos. Turėsi biškį dar paspausti iki jo iš ryto. Tai iš anksti kelsiuos, tai man baiką pasižiūrėjau žemėlapį, tai man 1 valandą laiko iki keltų. Tai dzin. Nu, pažiūrėj, tipo sako, negalima Anglijoje kempingaut padaryti. O kad bomžai, žinai, gatvėse gyvena, vidury miesto palapinės statusi, žinai, ir gyvena, tai... Jo. Tai mano draugas irgi sako, tai tu parkiai miegok, sako, niekam neįdomu. Jie biškiai atsipūtė, bet va kokioj Vokietijoje, tai jie ten labai gan griežtai žiūri. Tai gali labai drąsiai paskambinti mentams ir pasakyti, kad čia kažkas gyvena. Tai realiai,
kaip Anglijoje turi va, pusislėpęs miegoti, tokios pačios sąlygos ir Vokietijoje. O Prancūzijoje? Nu, Prancūzijoje irgi. Reikėtų ten iš viso parkų vengti. Tai ten iš viso pakrumiuose kur nors. Atvykom į Fish and Chips restoraną. Yra menkės ir juodadėmės menkės Fish and Chips. Juodadėmė truputį brangesnė, bet sakom, kad turbūt nelabai jausis skonis tos geresnės menkės, nes jis tiek kepta aliejų ir panašiai. Tai aš bent jau imsiu paprastos menkės. Yra regular, large, legendary. 11, 13,5 ir 14,5 svarai. Šiaip gan daug įmonės, pavyzdžiui, didelė porcija, tikrai didelė porcija šitam Bergene, Norvegijoje, kainuoja apie 16 eurų. Tai realiai, nu, ta pati kaina kaip ir Anglijoje, bet ekonomika truputį kitokia. O tu ką imsi? Eigi tą patį? Eigi tą patį. Žiūrėsim, kas čia bus. Rašo, kad tik pat vieni geriausi. Geriausiu? Nu, tipo. Tai čia turbūt kiekvienas restoranas tą patį rašo. Jo, šviežiai kepta. Nu, tai kaip priklaus? Nu ką, dozės atnešė. Tokios neblogos. Bombikės. Bombikės. Ragausim. Turėtų būti geros. Nu, jeigu šviežia žuvis, tikrai. Viskas. Privalgiam. Reiks judėti į palapinę. Palikom palapinę. Bet gal ten nieks aplinkę nešoka tautinių šokio. Dabar jau Halloween'as. Gal nieks neuždegė palapinės. Užbombino mane. Žiauri dėkui. Žodžiu, guminukų, bačka. Gal turėsiu ką keltę veikti. Dėkui, dėkui. Ir už ką gerą kelią. Jo, jau nebedaug liko. Eina savo, užbombino čia mane. Sūriai, saliamiai, snikeriukai, lajam, sūriukai, skumbrė, guminukų kilogramas, vafliukai, spraito skardinės čia penkios kokios. Ir netgi Audrius padarė štai tokį atviruką, lankstinuką, fotomaketą iš mano kelionės. Ir dar vienoje nuotraukoje yra Viljamas, su kuriuo susitiksiu jau sekmadienį. Ir jis specialiai padarė du ir sako, jeigu nori vieną gali, kaip namioką, sako, gali Viljamui padovanoti, nes vis tiek vienoje nuotraukoje jisai yra. Tai būtinai dar padarysiu. Tai bus ir Viljamui surprizas, ir man čia didžiulis surprizas. Eina savo, eina savo. Iš kur tiek gerų žmonių atsiranda? Pilna čia mane užmaitino. Žodžiu, nerealiai, nerealiai. Panašu, kad rytoj kelte nebus badas. Tai žiauri, žiauri smagu. Daug, daug labai gerų lietuvių. Visur, kiekvienoje šalyje. Tai viskas. Pavalgiam, saudrum. Aš tik prisivalgiau, pilnas. Reikia eit miegoti. Ir to anksti keltis. Iki.